Sveiki, aš esu Vladislavas Černiakovas, man 18 metų, rungtyniauju Jonavos Lietavos futbolo komandoje, centro saugo pozicijoje. Esi jauniausias komandoje. Kaip jautiesi tarp komandos draugų? Nesijaučiu išskirtinis kažkoks. Viskas gerai. Įgavai trenerio pasitikėjimą. Ir jau už Lietavą ne tik žaidė į neaikštelę pakeitimo, bet iš 10 rungtynių 8 žaidėjai startinėje sudėtyje. Kaip jautiesi? Džiaugiuosi, kad treneris pasitikė, stengiasi kiekvienose rungtynėse atsiduoti 100% ir įrodyti savo geriausius gebėjimus. Prisimeni savo pirmasis rungtynės, ką treneris pasakė? Pasakė, kad žaisiu drąsiai, nesijaudinčiau, parodyčiau, ką galiu. Tai pasisekė. Atlikau rezultatyvų perdavimą ir laimėjau rungtynės. Gimėjai Ukrainoje? Taip. Papasakok trumpai savo kelią iki Lietuvos, iki Jonavos. Kaip gimiau, iš karto, praktiškai nuo mažų dienų iš karto persikrausčiau Lietuvą. Kokiame mieste gimėjai? Žitomire. Esi dar moksleivis. Atstovauji kūno kultūros sporto centrą, taip? Taip. Žaidė jaunimo komandoje. Galbūt pagalvoji, ko trokšti gyvenime ir ar ketini siekti savo tikslų ir sieti viską su sportu, su futbolu? Na, tai mano svajonė didžiausia. Siekiu taip tapti futbolininku. Norėčiau, kad pasisektų labai stengęs, dirbu. Grįžkime prie Lietavos. Kaip pats esi jauniausias žaidėjas, vertini Lietavos pasiekimus šiemet? Šiemet tikrai komanda žygioja gerą linkmę. Geri rezultatai tai atspindi. Ir prieš sezoną aš galvojau, kad mes galim iššauti ir lentelė tai įrodo. Grįžkime į tavo kaip futbolininko mokslus. Koks tavo buvo pirmasis treneris? Mano pirmasis treneris buvo tai mano tėtis Rolandas. Pas jį ir viskas prasidėjo nuo pradžių. Ko tikėsi sezono pabaigoje? Sezono pabaigoje tikiuosi, kad komanda išliks toje vietoje, kurioje esi ir dabar. Už pokalbį. Ačiū Jums.